Brangus Lietuvos žmonės, nueinantys metai tikrai nebuvo paprasti. Atlaikėme rimtus išbandymus tiek pasaulyje, tiek mūsų namuose, Lietuvoje. Ir aš žaviuosi neišsenkančia jūsų atjauta, kantrybė ir drąsa. Esu tikras, kad išsaugosime tuos didžiulius gerumo ir ryšto klodus, kurie yra užkoduoti mūsų tautos genuose. Branginkime ir saugokime vieni kitus. Tebūna jūsų namuose daugiau šviesos, vilties ir džiaugsmo. Būkite laimingi naujaisiais 2023 metais.